Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime gegužės 27 dienos jaunaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra pora savaičių iki jaunaties, kuri bus birželio 11 dieną. Kaip visada primenu, tiek šias, tiek mėnesio prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulę, Mėnulį bei Ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite visas gyvenimo sritis, kurios bus svarbios tą mėnesį, nes galbūt pagal Saulę jums bus svarbi viena sritis, pagal Mėnulį kita, pagal Ascendentą trečia. O galbūt pamatysite, kad pagal visas 3 pozicijas aktyvuosis viena ir ta pati sritis. Tai tokiu būdu matomas detalesnis mėnesio paveikslas. Primenu, kad kanale galite rasti daug įvairių metinių prognozių, būtent atskirai kiekvienam zodiako ženklui. Aptarėme energetiką nuo sausio iki gruodžio mėnesio, bei aptarėme pagrindinių gyvenimo sričių energetiką. Taipogi yra pokyčių prognozės jūsų kinų zodiako ženklui, bei įprastiems zodiako ženklam, būtent kokie pokyčiai vyks 25 metais. Tai kadangi metai jau beveik įpusėjo, tai yra puikus laikas paanalizuoti būtent tas metinės prognozes. Na ir kaip visada, mano dėkingumas skrieja pas jūs, labai dėkinga esu už paspaustą patinka mygtuką, už didžiulį aktyvumą komentarų skiltyje, už didžiulį kiekį pasidalinimų, kadangi matau statistiką, tai tikrai labai didelis kiekis jūsų dalinasi prognozėmis su jums svarbiais mylimais žmonėmis. Na, o naujus kanalo žiūrovus kviečiu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai, pagrindinis įvykis avinams gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Avinukai, jums iškrenta kardų ketvertas, tai yra pauzės korta, atsigavimo po kažko tais korta, jėgų atgavimo, sveikatos stiprinimo korta. Dažnai šita korta gali reprezentuoti, kad jūs esate taip nuvargę ir pagaliau ateina atostogų metas, kai gulite lovoje ir nieko daugiau neveikiate. Gali būti, kad keliausite į sanatoriją ar į spa, kad atgauti jėgas, taip, ar į užsienį kažkokią tais kelionę. Na, tai yra stagnacijos korta, kai reikia šiek tiek sustoti, taip, tos pauzės. Mes sustojam, mes paanalizuojam, kas vyksta su mūsų jausmais, kas vyksta mūsų galvoje, kokios pas mus mintys. Ir tiesiog pabandome pasikrauti savo bateriją, taip, o galbūt praeityje turėjote kažkokių tais traumų ir dabar atėjo laikas fizioterapijai, taip, mankštom. Puiki korta atostogom, puiki korta savirefleksijai, paanalizuoti jausmus, emocijas, pamedituoti, užsiimti jogą, kažkokiamis tai ramiomis praktikomis, kurios gali padėti nuraminti protą, nuraminti įsiaudrinusius jausmus, emocijas, taip. Ramybės ir pauzės korta. Tai vat pasikraukite energijos, pailsėkite, atgaukite jėgas. Kaip tik Lietuvoje prasidės birželio mėnesį vasaros sezonas, taip, tai panašu, kad vasaros pradžia pas jūs turėtų būti rami, arba bent jau nesinorės jums skubėti, pradėti kažką tais naujo, taip. Energetika vis dėlto šitos kortos yra rami, tai yra laikas poilsiui ir baterijos krovimui. Tai jeigu bus galimybė nukeliauti kažkur, pailsėti bent porą dienų, taip, tai būtinai drąsiai imkite, tai būtinai keliaukite. Jeigu bus galimybė pasimti bent vieną laisvą dieną, tai būtinai ją pasimkite, kad su naujomis jėgomis po to galėtumėt keliauti savo tikslų link. Tai avinukai, linkiu sėkmingos gegužės 27 dienos jaunaties. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę,
pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai pagrindinis įvykis jaučiams gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Jautukai jums iškrito didysis arkanas bokštas. Bokštas dažniausiai rodo griūnantį bokštą. Kodėl griūna bokštas? Nes pamatai nebuvo tvirti. Tai jeigu kažkas grius tų 2 savaičių laikotarpyje, tai reiškia, kad pamato tvirto jūs nebuvot sudėję, teks pasimokyti iš savo klaidų ir kažką daryti iš naujo, bet šį kartą teks tai daryti kokybiškiau. Visų pirma, tai bokštas rodo išėjimą iš savo komforto zonos, taip. Ir jeigu jūs nenorėjote išeiti iš komforto zonos, tai gyvenimas padarys taip, kad jums tektų iš tos komforto zonos išeiti, kadangi ten kažkas laukia jūsų labai svarbaus, taip. Naujos galimybės, naujos pažintys, naujos idėjos, nauji tikslai. Kažkodėl jums reikės vis dėlto bėgti iš to bokšto. Bokštas gali atnešti ir netikėtą žinią kaip iš giedro dangaus. Tai šita žinia jums gali būti netikėta, bet dažniausiai mes kaip ir nujaučiame, kad anksčiau ar vėliau tai turėjo nutikti taip. Taipogi atsargesni būkite kelyje, vairuodami, dirbdami su aštriais įrankiais, kad ir gamindami maistą, tai būkite atsargesni. Bokštas taipogi gali reprezentuoti pokyčius susijusius su būstu, nekilnojamas turtas, kito būsto nuoma, būsto pardavimas, bet kažkokie pokyčiai tikrai bus. Bokštas yra didysis arkanas ir jisai rodo svarbesnės gyvenimo transformacijas. Tai kaip apibendrinti šitą kortą, tai yra išėjimas iš savo komforto zonos ribų, kažkur reikės rizikuoti. Jautukai, jūs esate žemės ženklas, jums labai svarbus yra stabilumas, bet nepamirškite, kad kartais vis dėlto reikia judėti į priekį, nes ten jūsų laukia kažkas tai daugiau, kažkas tai gražiau negu turite dabar, taip. Tuo pačiu, jeigu iširs kažkokie tais santykiai ryšiai su mylimaisiais draugais, kolegomis, darbdaviu, tai tiesiog žinokite, kad tie ryšiai nebuvo kokybiški, kad nebuvo grįsti kažkokiamis tai aukštomis gyvenimo vertybėmis, dėl to tas pastatas ir sugriuvo. Tai va tiesiog pasimokykite iš tų klaidų ir keliaukite į priekį. Korta puikiai naujoms galimybėms, naujoms pažintims. Kažką reikės daryti kitaip, negu darėte iki šio momento, taip. Kažką reikės daryti naujai ir jums neįprastu būdu. Tai išnaudokite šitą bokšto energetiką pilnai, rizikuokite, darykite kažką taip, kaip iki to momento nedarėte. Kurkite planus tokius, apie kokius iki šio momento jūs nepagalvojote. Leiskite tiek savo veiksmam, tiek savo idėjoms išeiti iš už komforto zonos ribų. Tokiu būdu jums atsivers naujas gyvenimas, naujas pasaulis. Viskas, kas dingsta iš mūsų gyvenimo, padaro vietos kažkokiom tai naujom pradžiom. Tai vat tokiu būdu ir žiūrėkite į šitą kortą, kad kas seno ir nebereikalingo paliks jūsų gyvenimą, kad į tą gyvenimą galėtų ateiti naujos galimybės, naujos perspektyvos. Svarbiausia, nebijoti išeiti iš komforto zonos. Taip, žemės stichija, būtent jūsų jautukai stichija, yra labai stabili. Na ir jeigu žemės neiškasi, tai jinai visą gyvenimą ir prabus toje pačioje vietoje, taip. Tai šiuo atveju būtent gyvenimas paima kastuvą ir jūs iškasa ir perdės į kažkokią tais kitą vietą, kurioje jums bus palankesnės sąlygos augti. Tai tiesiog priimkite tuos pokyčius, jiem pasiruoškite, po tam tikro laiko pamatysite, kad vis dėlto šitie pokyčiai buvo jums labai būtini. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės šiose transformacijose, nebijokite. Ir su atvira širdimi priimkite šitus pokyčius. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę,
Pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Dvyniai, jums iškrenta kardų devynetas. Panašu, kad turėsite daug veiklos savo galvoje arba kad turėsite daug veiklos nakties periodu. Kadangi šita korta yra naktinė, tai gali rodyti, kad naktis jums bus svarbi. Pavyzdžiui, studijuojate ir dirbate ir studijas, kažkokio tai baigiamojo darbo rašymo jūs, pavyzdžiui, pasiliekate nakčiai, kai visi užmiega, taip, ir jūs grįžtate po darbo. Galbūt turėsite naktinę pamainą, o galbūt naktį jums geriau galvosis, kūrybiniai darbai kažkokie tais ir naktis pas jūs bus užimtos. Jeigu naktinio darbo neturėsite, tai kardų devynetas rodo, aktyvę proto būseną, kai mintis liejasi ir liejasi, ypatingai prieš miegą, kai atsigulam. Ir visas nerimas, visos abejonės savimi pradeda lįsti į paviršių, taip, ir po to jūs negalite užmigti, turite nemigą. Bet šita korta kviečia arba keisti požiūrį į situaciją, o jeigu yra galimybė, tuomet pakeisti pačią situaciją. Nėra galimybės pakeisti situacijos, reiškia keičiate požiūrį į situaciją. Tai yra mūsų baimių korta, mūsų praeities traumų, taip, kurios būtent ir provokuoja mus abejoti savimi, bijoti kažko tais, taip. Užsiimkite praktikomis, kurios galėtų panaikinti iš jūsų galvos tas mintis. Kvėpavimai, meditacijos, maldos, joga, vaikščiojimas, knygos skaitimas, kad ir kas bebūtų, tiesiog pabandykite tas mintis nuraminti. Nes kokios yra pasekmės? Šitos kortos pasekmės yra tokios, kad per daug susukat savo galvoje, stresas auga ir galiausiai tada prasideda sveikatos problemos susijusios su stresu. Galvos skausmas, migrena, širdies permušimai, aukštas kraujospūdis. Būtent tos kūno sritys, kurios pavaizduotos šioje kortoje, tai yra nuo galvos iki kažkur tais krūtinės apačios. Nugaros skausmas, kaklo, pečių įtampa, skausmas, taip, visa tai jums yra nereikalinga. Tai neiššaukite savo šitų ligų, o tiesiog keiskite požiūrį į situaciją, perlipkite per savo baimės, neabejokite savimi, žvelkite savo baimėm tiesiai į akis, tas pergyvenimas jums niekaip nepadės, taip? Jeigu įmanoma kažką keisti, keiskit, jeigu neįmanoma, keiskit požiūrį, žiūrėkit į viską per pusiau pilnos stiklinės perspektyvą, vietoj to, kad žiūrėtumėt į pusiau tuščios stiklinės perspektyvą. Viską žiūrim iš teigiamos pozityvios pusės. Tai dvyniai linkiu atrasti būdą, kaip nuraminti savo mintis. Viskas vyksta tik jūsų galvoje. Kartais mes su savo mintimis padarome situaciją žymiai tragiškesnę, negu jinai yra iš tiesų. Kad jūs nervuositės, tai niekaip jūs tos situacijos neišspręsit ir niekaip jūs nepadarysit tos situacijos sėkmingą. Tai jeigu tik sukontroliuosite savo mintis, jūs turėsite labai sėkmingas 2 savaitės. Tai didžiausios jums sėkmės kontroliuojant savo mintis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams gegužės 27 dienos jaunaties periodu.
Vėžiukai, jums iškrito didysis arkanas Saulė, bene pati pozityviausia korta visoje kaladėje. Saulė yra apie matomumą, žinomumą, pozityvumą, gerą nuotaiką, džiugias žinias, harmoniją širdyje, grožį. Viskas, kas asocijuojasi mums su sėkme. Visų pirma, tai Saulė yra matomas dangaus kūnas, tai gali rodyti padidėjusi populiarumą, matomumą, žinomumą. Galbūt tiesiog eisite gatve ir žmonės atsisukinės, nes jūs spinduliuosite tokia gražia energetika. Jūs jausitės gražus tiek išorė, tiek vidumi. Tai yra ir charizmos korta, kad viskas einasi kaip per sviestą, niekas jūsų nenervuoja, saulė šviečia, jūs mėgaujate saulę. Taipogi tai yra mažų vaikų korta. Galbūt kažkam ši korta atneš naujieną apie nėštumą. Jeigu turėsite galimybę palepinti save, palepinkit. Jeigu turėsite galimybę keisti įvaizdį, keiskite. Jeigu turėsite galimybę kažkur tais pasideginti saulutėje, kažkur tais nukeliauti, keliaukite. Jeigu būsite labiau pastebėti, tai nebijokite to žinomumo, nebijokite to dėmesio, bendraukite, eikite, komunikuokite, tiesiog viskas eis kaip per sviestą. Toks jausmas, kad turėsite arba džiugę žinią, arba būsite labai patenkinti savo išvaizdą, bet kažkas nutiks labai labai džiaugsmingo. Galbūt pagaliau turėsite galimybę atsipalaiduoti. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai, pagrindinis įvykis liūtams – gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Liūtukai, jums iškrito didysis arkanas Žynė. Žynė dažniausiai reprezentuoja tarologus. Ir dėl to šita korta būtent reprezentuoja tam tikros informacijos paslapčių atskleidimą, kurios iki to laiko nežinojote. Taip, kadangi atėjus pas tarologą, jums atsiskleidžia didesnis spektras informacijos, negu žinojote iki tol. Tai kažką svarbaus galite sužinoti, ko nežinojote. Informacija gali jūs nustebinti. Tas, kas buvo nežinoma, taps žinoma tų 2 savaičių laikotarpyje. Taipogi šita korta reprezentuoja motinystę, tai gali būti aktualus motinystės klausimas. Taipogi tai yra moteriškos energetikos korta, tai reiškia intuicija, gilinimasis į savo jausmus, emocijas, pažinimas visų dvasinių, ezoterinių reikalų. Tai galbūt pasikreipsite į ezoterinių profesijų atstovus, tarologai, astrologai, numerologai. Galbūt šita moteris jums tiesiog padės susivokti, kas vyksta jūsų viduje. Taip, tai gali būti ir psichologija, ir psichiatrija. Profesijos, kurios dirba su mūsų jausmais, emocijom. Taipogi Žynė yra savo srities specialistė, turinti didelį bagažą žinių. Tai jeigu jausite, kad kažkurioje gyvenimo srityje jums trūksta informacijos, jums trūksta žinių, išsilavinimo, tai būtinai pasikreipkite į tos srities profesionalę. Vis dėlto, kadangi iškrito Žynė, tai turėtų būti moteris. Tai kad ir elementariausiai jums gali prireikti teisininkės paslaugų. Taip, nueisite pas ją, gausite žinių, kurių neturėjote ir vėlgi gaunasi, kad dalis informacijos, kuri iki to laiko jums atrodė visiškai nežinoma, neprieinama, miglota, taps aiški. Tai būtent dėl to šita korta ir yra tokia paslapčių informacijos atskleidimo korta.
Arba tiesiog jums kažkas pasakys informaciją, kurios nežinojote, arba jūs kreipsitės į specialistą, kuris padės susivokti jūsų viduje, arba jūs kreipsitės į specialistą, kuris padės jums, pavyzdžiui, daugiau suprasti teisiniuose reikaluose, finansiniuose reikaluose ir dėl to jums migla gali tiesiog dingti iš akių. Orientuokitės į moteriškas figūras. Kažkokia tais moteris jums bus labai svarbi ir padės kažkame susivokti būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Na ir taipogi, jeigu jaučiate, kad esate pasiklydę savo gyvenime, tai labiau susifokusuokite į dvasinius dalykus, plika akimi nematomus dalykus ir tai jums gali padėti atrasti pusiausvyrą. Žinė taipogi yra būtent veidrodinio atspindžio, dvilypumo korta, tai yra vyriška, moteriška energetika, juoda, balta. Tai atraskite balansą tarp materialaus ir dvasinio pasaulio ir tai padės jums nurimti būtent tų 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu turėsite galimybę padirbėti su savo moteriškumu, nukeliauti į kažkokią stovyklą, kažkokias tai praktikas, tai būtinai keliaukite, jums tai padės atrasti tą balansą ir šiek tiek nusiraminti ir pastiprinti jūsų moteriškąją energiją. Jeigu esate vyrukai, šalia savęs turėsite tokią moterį, kuri jums padės kažkame susivokti. Tai gali būti jūsų antroji pusė, tai gali būti jūsų mama, sesė, arba tiesiog savo srities profesionalė, kuri jums padės sustatyti visus taškus ant i. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės jaunaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės, pagrindinis įvykis mergelėms, gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Mergelės jums iškrito monetų šešetas, puiki korta bet kuriuo atveju, kaip sakau dažniausiai. Jeigu jums reikės finansinės paramos, reikės pagalbos, jūs gausite tą finansinę pagalbą ar iš artimųjų, ar kažkokie tais papildomi bonusai, ar kažkokie pinigai už praeityje atliktus darbus, išmokos iš valstybės. Jeigu kažkas kreipsis į jūs pagalbos, būtent finansinės paramos, jūs turėsite užtektinai pinigų, kad tam žmogui padėtumėt. Galbūt turėsite užtektinai ir mąstysite apie labdarą, paramą kažkam tais. Tai yra energetiniai mainai. Kažkas ima, kažkas duoda, taip. Tai yra 2 žmonių korta. Tai turėsite kažkokius tai svarbius energetinius mainus, taip. Jūs kažkam kažką duosite, kažką gausite atgal. Puiki korta finansiniam reikalam, puiki korta, jeigu reikės pagalbos. Bet jeigu jūs esate visada pripratę tik imti ir ne visada duoti, tai prisiminkite, kad reiktų šiek tiek subalansuoti tą energetiką, kad atėjo laikas jum duoti kažkam tais, kad ta energetika neužsistovėtų, taip, kad jūs tik imate, o niekam neduodate, tai pamastykite apie labdarą, apie gerus darbus, apie aukas, pamastykite, kad galbūt atėjo laikas palepinti savo artimuosius, kad tas finansinis pinigų ciklas, taip, ta energetika nenustotų cirkuliuoti. Tai laukite išmokų, bonusų, tai gali būti draudiminės išmokos už žalas. Tai puiki korta, tik nepamirškite, kad reikia sukurti tą balansą, tą pinigų cirkuliaciją, taip? Jeigu jūs duodate užtektinai kitiem, tai ir pas jūs grįš su kaupu. Tai mergelės linkiu sėkmingų finansinių energetinių mainų. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę,
pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms. Gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Svarstyklės jums iškrenta Taurio aštuonetas, korta, kuri rodo naujų potyrių paiešką, keliones, judėjimą į priekį. Tai kažkas galite turėti kelionę, kadangi pas mus kaip tik prasidės vasaros sezonas. Tai kažkas pabaigęs gegužį keliaus į kažkokią tai kelionę, turės atostogas. Na, o kažkas turės kažkokias tai naujas pradžias, savo gyvenimo vektoriaus keitimą. Ir kai šita korta iškrenta, tai nėra bėgimas nuo toksiškumo. Šita korta rodo, kad viskas, kas yra aplinkui, yra per daug jums komfortiška ir jūs nustojote augti. Jūs nebesijaučiate, kad aplinkiniai jūs galėtų motyvuoti, įkvėpti, stengtis daugiau, siekti kažkokių tais didesnių tikslų. Jums viskas pasidarė nebeįdomu, dėl to jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas kažką keisti ir ieškoti naujos vietos. Tai vat kažkas galite imtis veiksmų ir keisti savo gyvenimą. Kažkas galbūt ateis į darbovietę ir pasakys darbdaviui, kad aš išeinu iš darbo. Ir žmogus, darbdavys, kolegos gali būti labai nustebę, nes pasakys, bet kad atrodė, kad tu esi savo stichijoje, va tiesiog, kad šitas darbas yra skirtas tau, kodėl tu išeini, juk atrodė viskas yra gerai. Na ir jūs galite pasakyti, kad aš pasiekiau čia visko, aš pasiekiau savo aukščiausią tašką, daugiau aš nebeturiu kur stiebtis ir man tiesiog yra nebeįdomu. Kažkas ateisite ir tai pasakysite savo antrajai pusiai, galbūt nutrauksite kažkokius ryšius su tam tikrais draugais. Kažkas nuspręsite persikraustyti į kitą miestą, į kitą būstą, į kitą šalį. Kažkas netikėtai nuspręsite, kad atėjo laikas galbūt pradėti kažkokias tai studijas. Kažkas nuspręsite, kad atėjo laikas keisti savo kūną. Kažkaip tai tobulinti, gerinti savo gyvenimą jūs norėsite ir prasidės jūsų tos paieškos, kad išeinu iš šitos vietos ir dabar esu ant lieptelio ir nesu tikra, kur link aš keliausiu, bet žinau, kad aš noriu kažką pakeisti ir laukiu būtent laivo, kuris atplauks ir mane pasiims. Tai svarstyklės linkiu malonių kelionių. Na, o kas esate pasiruošę pakeisti savo gyvenimą, kažkaip transformuoti, tai linkiu surasti tai, ko ieškote, linkiu įspūdingų, sėkmingų naujų pradžių. Linkiu, kad atrastumėt žmonės, situacijas, vietas, kurios jūs įkvėptų ir motyvuotų judėti į priekį. Tai nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Skorpionai jums iškrito kardų aštuonetas ir kaladės pabaigoje iškrito monetų aštuonetas. Tai kadangi norėjau patikslinimo kardų aštuonetui, pažiūrėjau į kaladės pabaigą ir pamačiau dar vieną aštuonetą. Tai ką jum atneš jaunaties laikotarpis? Visų pirma, tai jums iškrenta kardų aštuonetas. Ir mes matome, kad moters akys užrištos, jinai surišta, jinai negali judėti į priekį. Kažkas tai jūs ribojo,
žengti žingsnį į priekį, rizikuoti, gyventi taip, kaip norite, daryti tai, ką norite. Galbūt tai buvo kažkokios tai išorinės aplinkybės, kad jums trūko leidimų, jums trūko sutarčių, dokumentų, finansų, pagalbos, kažko jums trūko, kad galėtumėt judėti į priekį. Arba tai gali būti, kad tas stabdis buvo jūsų galvoje. Kažkokios tai baimės, įsitikinimai, kad nepavyks, galbūt kitų žmonių nepagalvoti leptelėjimai, kad kam tau čia to reikia, čia nedarbas, čia nerimta, iš to pinigų neuždirbsi, nerimti santykiai, kas čia per profesija, įvairiausi tokie pokalbiai, komentarai, kurie galėjo jūs stabdyti ir priversti patikėti tais komentarais. Ir galiausiai ateina metas išsilaisvinti iš tų pančių, kadangi iškrenta monetų aštuonetas. Energetikos šitų dviejų kortų yra absoliučiai skirtingos. Aštuonetai rodo, kad jūs jau praėjote didžiąją dalį kelio, taip, kadangi mažieji arkanai pas mus yra sunumeruoti nuo 1 iki 10. Tai jau aštuonetas rodo, kad tuoj ateis kulminacija, labai svarbus žingsnis, didžiąją dalį žingsnių jūs jau praėjote, bet kažkur tai užkliuvote ties tais leidimais ar baimėm ar įsitikinimais, bet galiausiai jūs žengsite žingsnį į priekį ir būtent monetų aštuonetas yra savo srities profesionalų korta, žmonių, kurie dirba tai, ką mėgsta, žmonių, kurie savo hobį pavertė savo darbu ir iš to uždirba pinigus. Žmogus labai mėgaujasi savo veikla, yra pripažintas savo srities specialistu. Žmonės tiesiog rekomenduoja vienas kitam šitą žmogų, kad eik šių paslaugų ar prekių tik pas jį. Monetų aštuonetas yra finansinė korta, tai gali būti savas verslas, veikla reikalaujanti didžiulio atidumo, kruopštumo detalėms. Ir taipogi veikla, kuri visą gyvenimą jūs domino. Nesvarbu, kad ir ką jūs dirbtumėt, jūs visada savo laisvalaikį leidžiate su ta veikla jūs domina, jūs vis skaitote daugiau ir daugiau apie tą sritį. Tai panašu, kad kažkas tai pajudės iš stagnacijos susijusios su pinigais arba su karjera, galbūt jūs visiškai keisite savo karjerą, galbūt jūs nuspręsite, kad atėjo laikas registruoti savo veiklą, verslą, kad atėjo laikas galbūt stoti į studijas, kurios yra jums širdžiai mielos, o ne tas, kurias jūsų šeima norėjo, kad studijuotumėt. Tai panašu, kad būtent jūsų mėgstamų veiklų ir darbo sritis pradės pintis. Kad daugiau laiko jūs bandysite daryti tai, kas jums yra širdžiai miela, ir iš to pradėsite užsidirbti, arba pagaliau patikėsite, kad jūs esate tos srities profesionalai, kad jūs esate geri specialistai. Galbūt jūs visą laiką dirbote šiame darbe, bet jūs kažkaip save menkinot. Monetų aštuonetas gali rodyti, kad atėjo laikas tapti mokytoju, kuris gali perduoti savo žinias kitiems žmonėms. Tai galbūt atėjo laikas sukurti savo kursus, asmeninius kursus, taip, kurie yra labai žmonėms svarbus ir reikalingi. Galbūt atėjo laikas keliauti į naujus vandenis, parodyti save daugiau, neabejoti savo gebėjimais. O galbūt tiesiog pagaliau viskas susidėlios taip, kad finansinė tėkmė pas jūs pajudės iš stagnacijos, kad jūsų finansinė padėtis pagerės. Kažkokie tais įvykiai gali susiklostyti taip, kad pagaliau pajusite, kad pinigai atkeliauja į jūsų gyvenimą, jeigu iki to laiko jų labai trūko. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės išsilaisvinant iš tų pančių, atėjo laikas veikti ir gyventi ir daryti tai, ką jūs norite ir tai, ką jūs mylite. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi.
Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams – gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Šauliai, jums iškrito didysis arkanas imperatorius. Imperatorius yra vyriška figūra, turinti įtakos jūsų gyvenimui. Tai gali būti jūsų tėtis, vyresnysis brolis, senelis, darbdavys, valstybinės institucijos, kurios kontroliuoja, pavyzdžiui, jūsų verslą, jūsų pajamas. Tai galite turėti kažkokių tai svarbių reikalų būtent su tokiais žmonėmis, kurie turi statusą visuomenėje, kurie gali paveikti kitus, kurie turi tam tikrą galią savo rankose. Bet taipogi tai yra kvietimas jum tapti imperatoriumi. Su didelė gale, valdžia, statusu ateina ir padidintas kiekis įsipareigojimų. Tai šita korta kviečia jūs nebijoti priimti atsakomybę, nebijoti įsipareigoti, nebijoti būti atsakingiems už kitus žmones. Galite gauti paaukštinimą. Gali būti tokia situacija, kad reikės prisimti didesnį kiekį atsakomybių, negu turėjote iki to laiko. Pavyzdžiui, įsigijote augintinį, reikia prižiūrėti jį kiekvieną dieną, reikia vežioti į veterinarijos kliniką, jūs esate už jį atsakingi. Galbūt teks daugiau rūpintis savo tėvais, seneliais. Galbūt jūsų antroji pusė išeina motinystės atostogų ir finansiniai reikalai keliauja ant jūsų pečių. O galbūt jūsų antroji pusė pasakys, kad aš nebenoriu dirbti ir nuo šiol tu esi atsakingas už mūsų šeimos finansinę padėtį. Na, įvairiausios tokios situacijos, net ir pavyzdžiui paskolos paėmimas, ant jūsų pečių atkeliauja dar vienas įsipareigojimas, taip. Tai net ir verslo atidarimas, vėlgi jūs esate atsakingi, kad jūs laiku mokėsite mokesčius, kad jūs laiku teiksite klientams prekes paslaugas. Tai yra įsipareigojimų padidėjimas. Tai jeigu norite aukštesnės pozicijos, didesnių finansų, nepamirškite, kad reikia įsipareigoti ir apskritai prisimti atsakomybę už savo gyvenimą. Jeigu kažkur jisai eina ne pagal planą, prisimkite atsakomybę, kad reiškia, kažką darau ne taip, reikia kažką tais keisti. Imperatorius yra tas, kuris imasi veiksmų, kuris nelaukia, kol kažkas jam kažką atneš. Ir kaip matome, nuo vyruko priklauso, ar šita moteris nukris ar ne. Jisai prisiėmė atsakomybę ne tik už save, bet ir už šią moterį. Tai vat panašus požiūris ir jūsų turi būti tų 2 savaičių laikotarpyje. Galbūt kažkas gausite paaukštinimą ir jūs, pavyzdžiui, tapsite atsakingi už grupę ir skyrių. Tai reiškia, kad jūs būsite atsakingi nuo šiol ne tik už savo darbą, bet ir už kitų žmonių darbą, už jų rezultatus, kodėl jie tam tikrus tikslus įgyvendino, o kitų nepasiekė. Na ir taipogi imperatorius daro tai, ką jisai nori. Tai jeigu jūs turite tokių žmonių savo rate, nuo kurių priklauso jūsų gyvenimas ir jie yra tokie labai užsispyrę, tai pasistengkite kažkaip tais tą žmogų palenkti savo pusėn tų 2 savaičių laikotarpyje. Išmokite su juo bendrauti taip subtiliai, kad tas žmogus nesuprastų, kad kažkokiu tai stebuklingu būdu jisai sutinka su jūsų nuomonė. Na, o jeigu tas imperatorius būsite jūs, tai žiūrėkite į viską atsakingai, disciplinuotai, nesulaužykite savo žodžio, nesulaužykite savo pažadų. Jeigu kažkam tais įsipareigojote, tai nepamirškite to ištesėti. Prisimkite atsakomybę ne tik už save, bet ir už kitus. Ir jūs pamatysite, kaip jūsų situacija sukasi pozityvia sėkminga linkme. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.
Ožiaragiai pagrindinis įvykis ožiaragiams gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Ožiaragiai jums iškrito Taurio aštuonetas. Tai yra kelionių korta bei naujo gyvenimo etapo korta, kai keliaujame į naujus vandenis. Šita korta nerodo kažko tais palikimo dėl toksiškumo. Šita korta rodo kažkokios tai vietos žmonių situacijos palikimą dėl to, kad jūs jaučiatės per daug komfortiškai, dėl to, kad jūs jaučiatės, kad dvasiškai jūs augti toje sferoje jau nebegalite. Žmonės situacijos jūsų neįkvepia, nemotyvuoja, jūs nesuprantate, koks tikslas yra gyventi taip toliau. Nebėra džiaugsmo, nebėra azarto, nebėra įdomumo. Tai vat kažkas turėsite kelionę, kaip tik prasidės vasaros sezonas ir tai tiesiog gali rodyti, kad turėsite atostogas ir kažkur tais keliausite pailsėti. Na, o kitiems šita korta išsipildys globaliau. Jūs keliausite ant laiptelio, kadangi būsite pasiruošę kažką keisti ir lauksite laivo, kuris dar nežinia, kur jūs nuplukdys, kokie bus nauji tikslai, bet jūs pasiruošę eiti naujų kelių. Tai vat galbūt jūs ateisite ir savo darbdaviui pasakysite, kad aš išeinu iš darbo, galbūt kažkas ateis ir savo antrajai pusiai ar draugam tai pasakys. Ir dažniausiai žmonės būna labai šokiruoti ir sako, bet taigi buvo čia tavo sfera, tu tiesiog buvai kaip žuvis vandenyje, kaip tau gerai sekėsi. Kodėl tu išeini, juk liktais viskas tave tenkino ir atlyginimas neblogas. O jūs suprasite, kad jūs pasiekėte visko tame darbe, jūs pasiekėte savo aukščiausią tašką. Jums nebėra daugiau kur stiebtis, galbūt jūs žinote, kad aukštesnės pozicijos jūs negausite, o galbūt jūs jau užėmate pačią aukščiausią poziciją. Galbūt jūs suprasite, kad atėjo laikas pasimti kažkokias tai studijas, persikraustyti į kitą miestą, šalį, išsikraustyti iš tėvų namų, kažką jūs keisite. Vat pajausite, kad viskas čia yra per didelė komforto zona ir atėjo laikas stiebtis, augti, ieškoti kažko tais naujo, kas priverstų stiebtis, motyvuotų eiti į priekį šiame gyvenime. Tai ožiaragiai linkiu malonių atostogų. Na, o kas pasiruošėte jau taip nuoširdžiai keisti savo gyvenimą, tai linkiu naujų sėkmingų pradžių ir daug naujų įspūdingų potyrių. Tai nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai pagrindinis įvykis vandeniams gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Vandeniai jums iškrito kardų valetas. Valetai pas mus reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikalingas mūsų rūpestis. Tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Ir šitas žmogus gali būti oro stichijos, tai yra svarstyklės, vandenis arba dvyniai. Tai galbūt kažkokia tai svarbi situacija bus susijusi su tai šeimos nariais, galbūt kažkas svarbaus vyks jūsų vaikų gyvenime, ar jūsų tėvų, senelių ir jūs į tai būsite įtraukti. Kitu atveju kardų valetas reprezentuoja naujas pradžias, pirmus žingsnelius, mažus žingsnelius visuose reikaluose, kurie yra susiję su komunikacija rašytinė arba sakytinė. Kas tai gali būti? Dokumentų pasikeitimas, paso, europinės kortelės, vairuotojo pažymėjimo, studento pažymėjimo, kažkokių tais naujų sutarčių pasirašymas, kontraktai. Gali kilti naujos idėjos labai sėkmingos. Gali pas jūs atkeliauti svarbi žinutė, elektroninis laiškas, svarbus skambutis su kažkokia tai svarbia informacija. Gali būti padidintas žingeidumas, kadangi būtent šitas kardų valetas reprezentuoja oro stichijos vaikus, o kokie yra pas mus oro stichijos vaikai. Labai žingeidus, jie nori
skaityti, klausyti, domėtis. Jie moka komunikuoti, jie supranta, kaip reikia bendrauti su skirtingom amžiaus grupėm. Net jeigu tas bendravimas juos sekina, bet jie gali ir žino, kaip su kuriuo žmogumi kalbėti. Tai galbūt turėsite kažkokias tai studijas, kažkokius tai mokslus, kažkuom tais papildomai domėsitės. Galbūt atsiras noras skaityti knygas, ar reikės kažkokį tai popierizmą tvarkytis, dokumentus, archyvo reikalai. Na ir taipogi kardų valetas rodo, kad reikia į viską pažvelgti iš loginės ir racionalios perspektyvos tų 2 savaičių laikotarpių. Jeigu turite nuspręsti kažką tais, analizuokite pliusus, minusus kiekvieno varianto. Nepriimkite sprendimų vedini jausmais, užsidegimu. Priimkite sprendimus pasitelkdami kritinį mąstymą, logiką, racionalumą. Jeigu kažką tais perkate, prašykite įrodymų, statistikos, kaip pardavėjai gali pagrįsti savo žodžius faktais. Tai tokiu būdu jūsų visi sprendimai bus sėkmingi. Na ir jeigu norite būti labai efektyvūs tų 2 savaičių laikotarpyje ir padaryti daug užduočių, pasistumėti į priekį savo tikslų link, tai rekomenduoju susirašyti tikslus papunkčiui, maži žingsneliai, vienas po kito, ką jūs darysite. Kai jūs matysite ant popieriaus lapo savo tikslus, tai jums susidėlios toks aiškesnis vaizdas, ką jūs turite padaryti, kada jūs turite padaryti, kaip jūs turite padaryti ir kaip jums reikia tų tikslų pasiekti. Tai tokiu būdu jūs turėsite didžiulį rezultatyvumą tų 2 savaičių laikotarpyje. Nepameskite kritinio mąstymo, logikos, racionalumo, planavimo. Na ir jeigu reikia, tvarkykitės visus būtent reikalus susijusius su komunikacija. Kažkoksai tai susitikimas, dėrybos, netgi gali būti savo gyvenimo aprašymo išsiuntimas įmonėms, kuriuose jūs norite dirbti, aplikavimas į studijas. Puikus laikas tokiem dalykams susijusiams su popieriais, komunikacija, aplikavimu. Tai vandenį linkiu didžiausios sėkmės visose reikaluose susijusiuose su komunikacija. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis pagrindinis įvykis žuvims gegužės 27 dienos jaunaties periodu. Žuvytės jums iškrenta taurių 9, didžiavimosi savimi korta, prizų korta, laimėjimų korta, savo tikslų pasiekimo korta, rezultatų korta. Kai galite plekšnoti savo per petį ir sakyti, na vis dėlto tikrai aš šaunuolis, aš šaunuolė. Kaip aš per visą tai praėjau, kaip aš viso to nemečiau. Korta taipogi reprezentuoja ir statuso pokyčius. Tai galbūt tapsite studentu, pensininku, vesite ar ištekėsite, tapsite kažkokiu tais vadovu, na viskas, kas keičia mūsų statusą, taip. Arba tiesiog džiaugsitės labai sėkmingų rezultatų, dėl to rezultato gali išaugti pasitikėjimas savimi. Tai gali būti ir kažkokie tais prabangus pirkiniai, kurie rodo jūsų statusą būtent visuomenėje. Jūs jausitės, kad nieko nėra jums neįmanomo, kad galite pasiekti viską, ko užsigeisite. Na ir taipogi tai yra šventimo korta, būtent tos taurės kėlimo korta, kad švęsite puikų rezultatą. Kad galbūt nesitikėjote, kad šį mėnesį pasieksite vadovybės jums nustatytų tikslų, bet netikėtai juos pasiseka pasiekti. Na, tokios įvairiausios situacijos, tai yra viskas, ką jūs pasiekėte savo jėgomis, kadangi 9 tai dažniausiai reprezentuoja žmonės, kurie daro kažką vieni, kurie kliaujasi tik savo jėgomis ir iš niekieno pagalbos nepriima. Tai yra kažkokia tais veikla,
už kurios rezultatą esate atsakingi tik jūs. Galbūt jūs ilgą laiką sportavote ar kažkaip tai save apribojote, stengiatės maitintis sveikai ir matote teigiamą rezultatą ant svarstyklių. Suprantate, kad tai yra tik tai jūsų nuopelnas, tik jūsų disciplinos, tik jūsų motyvacijos dėka pasiektas rezultatas. Tai žuvytės linkiu pozityvių rezultatų, laimėjimų, didžiavimosi savimi, statuso kilimo. Būtinai atšvęskite ir pasidžiaukite savo pasiektais rezultatais. Tai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.